Labas vakaras. Eteriai net naujienų tarnybos žinios. Kviečiame žiūrėti. Institucijų akibrokštai iš komos ištikto žmogaus reikalauja jo paties rašytų pažymų. Ministrą Verygą pakirto liga. Komentuosiu tai, ką galiu pakomentuoti. Sostinės centre rasta 100 kg bomba. Kur dingo Fidi dinozauras, kad iš jo liko tik galva. Savaitgalį kauniečiai ir vilniečiai masiškai išriedėjo į gatves dviračiais, riedžiais ir paspirtukais. Iš komoje esančio žmogaus reikalauja pažymų. Su tokiu instituciniu absurdu susidūrė kauniečių šeima. Mirtinai sumuštą sūnų iš Vokietijos atsivežę tėvai patyrė dar vieną šoką, kai išgirdo iš sodros ir darbo inspekcijos reikalavimą, kad prašymus gauti ligos pašalpą parašytų komoje gulinti žmogus. Taip, kremuotas jau, viskas jau. 48-erių kauniečio gyvybė užgeso praėjusią savaitę. Žmogus mirė gimtojoje šalyje, tačiau tėvo įsitikinimu sūnus buvo mirtinai sumuštas Vokietijoje. Tolimųjų reisų vairuotojų dirbęs vyras, pasikrovęs vilkiką, jau grįžinėjo į Lietuvą. Stabtelėjo susitvarkyti krovinio dokumentų. Staiga ryšys su vairuotoju nutrūko. Buvo rastas be sąmonės, tai čia iš vis jau. Ar kriminalas, ar kaip visada policija atvažiuoja. Žinom, ir greitoji atvažiavo, paėmė. Bet kas ten pamatė pirmas, kas iškvietė, niekas niekur nieko nežino. Mes taigi iki Vokietijos, tai ne. Mėnesį išgulėjęs Vokietijos ligoninėje, lietuvis buvo atskraidintas į Kauną. Čia vyrui dar kartą atlikta keletas operacijų, tačiau po jų jis taip ir neatsigavo. Išmokėti ligos išmoką sodra artimiesiems atsisakė, pareikalavo komos būklėje gulinčiojo rašyto prašymo. Žmogus, sakant, guli nekalba, nu toks kaip ir be sąmonės, bet atsimerkęs, nukentėjusysis tas sūnus mano. O kad gauti išmoką už tą nedarbingumą, reikia rašyti prašymą sodrai, kad išmokėtų už tą nedarbingumą. Artimieji kreipėsi ir į neįgalumo komisiją. Ši nustatė, kad žmogus visiškai nedarbingas. Jo darbingumo lygis nulinis, tačiau sodrai ir tai neįrodymas. Norint gauti išmokas, reikia autentiško. Tai yra paties žmogaus rašyto prašymo arba jo įgalioto asmens. Su tais neįgalumo dokumentais jinai nuėjo sodra, nes ten parašyta yra. Aš čia turiu pavyzdį tą kopiją pasidaręs. Tai sodra sako, kas tu tokia būsi, duok įgaliojimą, kad tave įgalioja. Nu kaip dabar vyras įgalios, kad jis nei kalba, nes įgaliot negali. Norint gauti bet kurią sodros išmoką, asmuo kreipiasi pats į priimamąjį arba gali tą padaryti internetu, prisijungdamas prie asmeninės paskyros gyventojų sodros. Jeigu asmuo negali pats atvykti, tai prašymą to asmens vardu pateikia atstovas. Įgaliojimą atstovauti, kaip žinia, tvirtina notarai. Notarai komoje esančio žmogaus prašymų netvirtina. Reikalauja, kad žmogus būtų pripažintas neveiksniu. Neveiksnumą, remiantis medikų išvadomis, tvirtina tik teismas. Toliau dar gražiau. Medikai suinteresuoti, kuo skubiau atsikratyti brangiai kainuojančio ligonio. Štai šiuose nuotraukose matosi, kaip nesiorientuojantis vyras prievarta statomas ant kojų, nors neišlaiko net galvos. Skubama tam, kad būtų galima kuo greičiau parašyti privalomąjį įrašą. Praėjo pirminę reabilitaciją. Medikai žodžių į vatą nevinioja. Daktaras pasakė, tai va sako, 2 dienos jis tuoj gaus infekciją. Nu, kaip ligoninėse siaučia visos. Nu, taip ir buvo. Gavos tą infekciją, dar pagulėjo, kiek ten jie apgydė, vėl į slaugos ligoninę atgal. Ten 2 dienas pabuvo. Ir vėl su ta galva negerai, ten skysčiai eina ir panašiai. Vėl nuvežė greitoji į klinikas. Istorijos pabaigą vainikuoja prokuratūra. Kauno apylinkės prokuratūroje pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl darbų saugos. Tai reiškia, kad tiriama, ar vyras nepažeidė darbų saugos ir neiškrito iš vilkiko. Sveikatos apsaugos ministras Kauno klinikose vienvietėje nekomercinėje palatoje pigiausiais antibiotikais gydosi plaučių uždegimą ir valgo tą patį maistą, kaip ir kiti ligoniai. Tiesa, pirmadienį surengtos spaudos konferencijos metu ministro atstovė spaudai prasitarė, kad atsakys į tuos žurnalistų klausimus, kuriuos jai leista komentuoti. Jeigu galėsiu, atsakysiu, bet šiaip sakau, komentuosiu tai, ką galiu pakomentuoti ir ką leido pakomentuoti.
Į Kauno klinikas ministras su aukšta temperatūra pateko praeitą savaitę, kai jam kilo komplikacijos. Prieš tai Veryga skundėsi vadinamąją šienlygę. Tada pasigavo virusinę infekciją, kuri komplikavosi į plaučių uždegimą. Ligą ministras gydėsi namuose gydytojo paskirtais vaistais, tačiau jie jam nepadėjo ir prireikė stacionaro gydytojų pagalbos. Tai tikrai netymai, tą jūs galėsite ir patys įsitikinti iš mano atsiųstų nuotraukų, kuriuose matosi jo ranka ir kur tikrai nėra jokių išbėrimų. Ministras skiepėjasi, jis yra skiepų šalininkas ir skiepėjasi ne tik pats jo šeima, bet taip pat ragina ir visus kitus skiepytis. Ministras gydomas komercinėje palatoje, už ją jis susimokės išvykdamas. Atstovės teigimu, Veryga gydomas pigiausiais vaistais, įsigytais per viešuosius pirkimus. Tokiais vaistais gydomi visi ligoniai. Ministras valgo tą patį maistą, kaip ir kiti pacientai. Ministras prašė perduoti, kad yra patenkintas Kauno klinikų ligoninės maistu, kuris yra šviežias, vietoje gaminamas, estetiškai patiekiamas ir sveikas. Taip pat, na, jis kaip ir visi kiti pacientai gauna tokius pat vaistus, kuriuos Kauno klinikos perka viešųjų pirkimų būdu per centrinę perkančią organizaciją ir tai yra paprastai pigiausiai įsigyjami vaistai. Tai ministras gydosi tokiomis pačiomis sąlygomis kaip ir visi kiti pacientai. Ministro atstovė sakė, kad Veryga sveiksta ir tikisi greitai sugrįžti į darbą, tačiau kol kas medikai dar nėra paskelbę, kada išleis ligonį. Teisėsauga pradėjo tyrimą dėl dar negirdėto vandalizmo akto. Pačiame sostinės centre kūju buvo sudaužyta karininko Jono Noreikos generolo Vėtros atminimo lenta. Ant Vrublevskių bibliotekos pastato Vilniuje kabėjusi generolo Vėtros atminimo lenta sudaužyta šįryt. Ją sudaužęs policijai pranešė pats kaltininkas. Europos parlamento mandato su savo vardo komitetu siekiantis Stanislavas Tomas. Negana to, jis pasirūpino chuliganišką savo poelgių užfiksuoti, kad galėtų juo iškart pasigirti socialiniuose tinkluose. Kaip akivaizdu iš filmuotų vaizdų, vyras darbavosi kūju iš peties. Nuimti lentą jau kurį laiką reikalavo žydų bendruomenė. Jos atstovai teigia, kad toks garbingas atminimo ženklas nedera, įvertinus tai, kad Noreika, būdama Šiaulių apskrities viršininku, pasirašė raštus dėl žydo geto steigimo ir žydų turto tvarkymo. Genocido ir rezistencijos tyrimo centras 2015 metais parengė pažymą, kad vokiečių okupacijos laikotarpiu Jonas Noreika nėra dalyvavęs žydų masinėse naikinimo operacijose Telšių ir Šiaulių apskrityse. Jie tik pavyko įtraukti į su žydų izoliavimu susijusių reikalų tvarkymą. Noreika buvo suimtas 1946 kovą, o kitą metą okupacinė sovietų valdžios sušaudytas. Vilniuje rasta pavojinga aviacinė bomba. Dėl jos miesto centre visą dieną buvo sutrikęs eismas, uždaryta dalis upės gatvės. Pasak Vilniaus apskrities policijos rasta apie 100 kg svorio antrojo pasaulinio karo laikų aviacinė bomba su sprogstamąja medžiaga ir aktyviu sprogdikliu. Bomba apie 11 valandą rasta remonto darbus vykdžiusių darbininkų, jos nukenksminimas specialistų vertinimu, ypač sudėtingas ir gali trukti apie parą. Sprogmo rastas prie Konstitucijos prospekto esančio pramogų sporto ir verslo centro Forum Palas nuo upės gatvės pusės 3 metrų gylyje. Jį radusi vestas planas skydas uždarytas eismas. Tokių sprogmenų Lietuvos teritorijoje vis dar randama nuolat. Sprogmenų neutralizavimas yra vienas pagrindinių iššūkių kasmet tenkančių Juozo Vitkaus inžinerijos bataliono kariams. Paskutinį balandžio savaitgalį vyks visuotinė akcija Darom. Šalies gyventojai kviečiami į aplinko švarinimo ir gražinimo talką, o organizatoriai šiemet žada naujovių. Tad kokios jos bus? Net 80% akcijos Darom dalyvių sudaro mokyklos ir jų bendruomenės, tad nenuostabu, jog šiųmetinę talką nuspręsta pristatyti Švietimo ministerijos kieme. Akcijos ambasadoriais tapo žinomi Lietuvos pramogų pasaulio žmonės. Darom akcija jau labai greitai startuoja, todėl norime kviesti visas mokyklas ir ne tik tai mokyklas, bet ir mokykloje besimokančius mokinius, mokytojus, sargus, valgyklos, darbuotojas, žodžiu, visus kviesti jungtis prisijungti prie Darom akcijos. Ar per 12 metų tvarkymos ir nešiukšlinimo kultūra Lietuvoje pakito? Situacija gerėja ir kiekvienais metais dalyvių skaičius išlieka panašus, tačiau surenkamų šiukšlių skaičius tikrai mažėja. Vienas iš akcijos ambasadorių švietimo, mokslo ir sporto ministras. Akcijos svarbais prilygino Baltijos keliui ar kitiems panašiems renginiams. Mes kartu esam pilietiški
va, esam savanoriai ir susijungiam. Aš nežinau, turbūt ir paliesti šitą temą. Graži šiame tradicija pasitikti ir Baltijos kelią, kuomet va tokia vienybė pajaučiam. Kai Žalgiris laimi, kai dar kažkokių progų turim, bet ir šitą akciją leidžia pajusti tokią vienybę, kad Lietuva prasideda nuo to, kad jie yra švari. Yra tvarkinga, graži, klestinti, švari Lietuva. Akcijos darom proga šiemet ketinama surengti bendrą Baltijos šalių mokyklų akciją, kai mokiniai iš Vilniaus, Rygos ir Talino susikims bendrai grandiniai už švaresnį Pabaltijį. Tuo pačiu taip bus duotas startas ir Baltijos kelio 30-mečiui. Šeštadienį Vilniuje jau 51 kartą buvo surengtos fizikų dienos, kurių kulminacija smagi studentų eisena nuo fizikos iki filologijos fakulteto ir didžiulis dinozauras, iš kurio šiemet liko tik galva. Fiziko diena jau 51 kartą atnešė pavasarį į Vilnių. Daugeliui miesto gyventojų ši šventė labiausiai pažįstama dėl jo simbolio didžiulio mechaninio dinozauro, kuris kasmet iš didžiai rieda fizikų ir kitų šventės mylėtojų eisenos priešakyje. Tačiau pernai paminėję pirmąjį šventės gyvavimo pusšimtį šiemet Vilniaus universiteto fizikai ryžosi rimtiems pokyčiams. Organizatoriai galiausiai nusprendė atsisveikinti su senuoju dinozauru ir užauginti naują, tą, kuris pernai eisenos metu važiavo šalia didžiojo. Šiemet jis pasirodė šventėje jau gerokai paaugęs ir priešingai nei senasis elektrinis, tad ir tausojantis gamtą. Pagaliau pavasarį prasidėjęs chaosas artėja prie normalios kulminacijos. Kaip iš kiekvieno chaoso pas mus gimsta normalūs dėsniai, taip ir 51 kartą pasitvirtino, gimė ta tradicinė trajektorija, saulėtekis, filologijos fakultetas. Sveikinu visus. Chaose atsiranda juodųjų skylių, šį kartą buvo juoda biurokratinė skylė. Į skylę krintant turiu truputį paaiškinti, kūnui krintantį juodąją biurokratinę skylę. Jis įsitempia kaip makaronas ir gali nutrūkti. Mes išgelbėjom mūsų dinozauro galvą, brangiausią savo visą protą, kurį turim, ir atsivežėm čia. Vieša paslaptis, jog jau daugybę metų fizikos studentai merkia akį filologiams, tad eisena visuomet pasibaigia prie filologijos fakulteto, kur įvyksta ir visų sudalyvavusiųjų FIDI krikštas. Na, dabar įvyks FIDI krikštas. Dušas! Pirmą kartą Vilniaus universiteto fizikų dienos surengtos 1969-aisiais, o 1972-aisiais FIDI organizavo ir dabartinis Vilniaus universiteto rektorius Artūras Žukauskas. Savaitgalis Kaune prasidėjo dviračių sezono atidarymą pažymėjusių renginių, į kurį susirinko minio žmonių, sudariusių gyvą dviratininkų koloną riedėjusią Karaliaus Mindaugo prospektu. Balandis saugaus eismo mėno, o balandžio 6 saugaus eismo diena. Ta proga Kaune įvyko renginys Kaunas rieda. Jame dalyvavo ne tik dviratininkai, bet ir paspirtukų, riedučių ir riedlenčių mėgėjai, kurie visi kartu riedėjo nuo Žalgirio arenos iki pat Rotušės aikštės. Šiemet nusprendėme apsieiti be moralizavimo, be pamokymų, o tiesiog surengti šventę visiems riedantiems. Tai dviratininkams, paspirtukininkams, riedutininkams, riedlentininkams. Ir netgi manome, jog jie yra jau pakankamai sąmoningi ir išmokę visko, kad būtų teigiamų pavyzdžių ir kitiems eismo dalyviams Kauno mieste. Šiandien mes turėjome iššūkį ir Kauno policija šitą iššūkį puikiai išlaikė. Eismas bus uždarytas saugiai, nebuvo jokių incidentų. Visi riedėjome su nuotaika, džiugiai, smagu labai. Skaičiuojama, kad renginys subūrė apie 2000 dalyvių, kai kurie dviračio nekeistų net į automobilį. Dviratis daug geriau, žinokit, nereikia nei kūro, nieko iš vis. Va, pati geriausia transporto priemonė dviratis ir siūlyčiau visiems įsigyti dviratį. Žinokit, jeigu tektų rinktis mašiną ar dviratį, tai tik tai dviratį imčiau. Vairavimo egzaminus išlaikiusiems 6-7 klasių moksleiviams iš 14 Kauno mokyklų buvo įteikti dviračių vairuotojų pažymėjimai, leidžiantis važinėti gatvėmis be tėvų priežiūros. Dalyvavo 500 vaikų, iš kurių 300 tikrai išlaikė egzaminus ir štai šiandieną iškilmingai gavo
dviračio vairuotojo pažymėjimus. Dar vienas gerą nuotaiką skleidžiantis renginio akcentas – šalmų šalmo konkursas. Kauniečiai buvo kviečiami pasitelkti vaizduotę ir kūrybiškai dekoruoti savo šalmus, o įspūdingiausi buvo apdovanoti prizais. Atšilus orams nemotorizuoti gyventojai masiškai gatvės savaitgalį išriedėjo ir Vilniuje. Saugaus eismo dieną trijuose miestuose – Vilniuje, Klaipėdoje ir Panevėžyje – vyko nevairuok išgėręs akcijos renginiai. Apsilankę juose žmonės galėjo pasivažinėti dviračiais, riedžiais ir paspirtukais. Taip pat užsidėję specialius akinius patirti, ką mato nuo alkoholio apsvaigę žmogus. Labiausiai žmonėms knietėjo išbandyti įrenginį, kuriame imituojama, kaip veikia saugos diržai apsivertus automobiliui. Prie edukacinę priemonę tapusio ryškiai geltono automobilio sostinės katedros aikštėje visą laiką buvo nusidriekusi laukiančiųjų eilė. Renginyje taip pat vyko viktorina apie saugą elgesį kelyje, grėsmes ir pavojus vairuojant apsvaigus nuo alkoholio, saugų greitį, eismo kultūrą, kuri itin sudomino nevairuojančius piliečius ir miesto svečius. Po istorinės pergalės Madride Žalgiriui teko išgyventi košmarą grįžtant namo. Vos pakilęs lėktuvas turėjo leisti avariniu būdu, todėl buvo atšauktos sutiktuvės Kauno oro uoste. Grįžimo namo laikas buvo nuslėptas nuo žiniasklaidos. Žalgiriečiai dėl atidėto sugrįžimo prarado treniruotę, tačiau tai nesutrukdė jiems LKL rungtynėse laimėti prieš Šiaulių ekipą. Žalgirio grįžimo detektyvas. Buvo planuojama, kad į atkrintamąsias Eurolygos varžybas patekusi Žalgirį Kauno oro uoste pasitiks ir gali ir žurnalistai. Tačiau netrukus paaiškėjo, kad iš Madrido pakilęs lėktuvas buvo priverstas leisis avariniu būdu netoliese esančiame oro uoste. Apie tai buvo pranešta lakonišku aviakompanijos atstovo komentaru. Skrydžio metu neilgai trukus po pakilimo įvyko navigacijos sistemos gedimas. Jis nekelia grėsmės lėktuvė skridusiems keleiviams ir jo įgulai. Tačiau skrydžio saugumas yra didžiausias prioritetas. Todėl įgula priėmė sprendimą nusileisti artimiausiame oro uoste ir išspręsti kilusius techninius nesklandumus. Žalgiriečio Deono Thompsono žmona Instagram'e pasidalijo žinute, kurioje įvardijo patyrusi šoką, kai lėktuvas turėjo leisis avariniu būdu. Anot moters tai buvo baisiausia patirtis jos gyvenime. Ji teigė patyrusi, ką reiškia būti arti mirties. Praleidę dar vieną naktį išvykoje, žalgiriečiai kitą dieną grįžo į Kauną. Tiesa, apie jų grįžimą buvo nuslėpta informacija nuo žiniasklaidos. Jau sekmadienį Žalgiris žaidė LKL rungtynes su Šiaulių ekipa, kurias laimėjo rezultatu 109-83. Po pergalės komandos strategas neslėpė džiaugsmo laimingai pasibaigusią kelionę iš Madrido į Kauną. Jautėsi, kad komanda tikrai yra laiminga vėl gyventi ir aišku, dabar tai taip jokingai skamba, tada galbūt nelabai buvo jokinga, bet matosi, kad džiaugiasi gyvenimu vyrai. Patekusi į stipriausių senojo žemyno komandos aštuntuką Žalgirį gyrė ir varžovų treneris. Po Žalgirio rungtynių su Realu, kad Žalgiris neša garbę Lietuvos sportui. Čia neperdėta, bet iš tikrųjų tai puikios rungtynės. Panašiai norėjau vyrus nuteikti, kad žaidžiat su komanda, kuri yra top 8, labai geroje formoje dabar ir, sakau, prieš tokią komandą yra žaisti garbė. Dabar Žalgiriui reikia tinkamai pasiruošti ketvirtfinalio serijai, kuri jiems prasidės balandžio 16 išvykoje su Stambulo Fenerbahče. Kadangi čia dvi dienas nelabai galėjom sportuoti, dabar dėl tų visų įvykių norėjusi, kad šiandien žaidėjai kažkiek tai išsibėgiotų, kaip ir sakėm. Rytoj vis tiek norim vėl duoti laisvą dieną, tai kažkiek tai reikėjo prasilakstyti ir, sakau, bandom dabar orientuotis irgi į ketvirfinalį ir kažkaip bandom mąstyti, kaip ir palisėti ir paskui užsikrauti, kad būtent neblogos formos. Serijoje kovojama iki trijų pergalių. Jei po ketverių rungtynių rezultatas taps 2-2, lemiama dvikova vyks balandžio 30 dieną Stambule. Žalgiris yra laimėjęs Eurolygos taurę 99-aisiais, pernai lietuviai yra iškovoja bronzą. Na ir netrukus sinoptikų informacija apie vėl vėstančius orus. Nors atrodo sunkiai įtikima, bet rytoj šalyje galime ir vėl pamatyti snaiges. Tiek žinių balandžio 8-ąją. Iki pasimatymo. Artimiausią naktį vietomis dieną daug kur trumpi krituliai, lietus vietomis su šlapdriba. Temperatūra naktį nuo 2 šalčio iki 3 šilumos. Diena bus 3-8 laipsniai šilumos.